čia tokia 40, 1.8 varikliuksas, šitą biškį nenori jisai dirbti, man laisvų normaliai, dažniausiai, kartais lyg tai normaliau dirba, kartais ne, tiksliau dažniausiai ne, gazą kai duodi irgi nenori priimti, būna kad šauna net, tai esmė, kad greičiausiai yra per liesas mišinys, kažkur orą traukia, panašiai, išsiardim čia biškį, taip sakant, šiek tiek. Radom, kad buvo įtempta drosselinį skrendį, ta prasme gazą duoda, taip, nu, kad negestų gal greičiausiai. Ir esmė, kad šitas yra gazo padėties daviklis. Ir visada dabar kompas, nu, paskutiniu metu kompas galvojo, kad duota gazo yra. Ir už tai, ta prasme, nu, ne už tai, esmė, kad tai nėra gerai, nes jisai laisvų apsukų realiai net nežinojo, kad kažkada iš viso stovėjo. Tai, žodžiu, atstatėm vėl. Reguliavom, čia viskas turi būti gerai, išplovėm laisvos eigos voštuvą, nežinau, gal dėl to ir buvo apsukos keltos, kad nu, kažkas su tuo, arba gal šiaip dėl to, kad orą kažkur traukė ir nenorėjau to gazo priimti bandytą, buvo sukelta apsukas, ar nu, nežinau. Esmė, kad buvo neišspręsta problema, o tik taip bandyta ten padaryti, taip sakant, kas šauna į galą. Tai dabar praplovėm tą voštuvą laisvos eigos, patikrinom, čia viskas veikia su juo, čia pliusą minusą duoda, jisai turi atsidarinėti, turi vaikščiuoti smagiai ir klaksėti taip, kai sukinam. Toliau šitą žarną buvo įtrūkus, tai mes patrumpinom galus ir bent jau laikinai tai tikrai turi būti gerai. Bet reiks, aišku, pranešti savininkui, kad reikia šitos žarnos, nes su laiku jinai vėl trūks pakankamai greitai. Mes čia matom, kad įtrūkimas jau yra prasidėjęs, kaip tiksliau jisai čia buvo, aš patrumpinau ne per daug, nes paskui nedasieks. Nesmė, kad viskas čia kaip ir toliau gerai yra ir bandysim surinkti. Galbūt viskas bus gerai, o jeigu nebus gerai, tai tada bus srauto matuoklyje arba išsireguliavus. Žodžiu, esmė, kad jie reiks pereguliuoti greičiausiai, tad šitą dangtelį nusikelti, perstatyti, taip sakant, kad jinai daugiau atsidarius būtų visų apsakų, kad gautų daugiau kūro, kad kompas galvotų, kad daugiau oro ateina. Tiksliau, kad jisai žinotų, kiek kūro ateina, nes jis dabar galvoja, kad jo ateina labai mažai, nes iš tikrųjų daugiau ateina ir už tai jisai liesa mišinį daro ir šauna ir nenori priimti gazo ir panašiai. Štai galim tą drosselinį sklendijos daviklį patikrinti taip paprastai, taip sakant, kairiausias ir vidurinis kontaktus sujungus. Turi rodyti pas mus, kad varža, taip sakant, o kai biškį duodam gazo, nukrist. Atleidžiam, laisvos eigos įsijungia, reiškia sujungta grandinį. Čia atleista ir iki pat galo jokio neturi būti pasikeitimų. Atleidžiam, vėl laisvos apsukos. Toliau pilnos apsukos irgi turi lygiai tokį patį principą ant šitų variklių. Na, naujesnių buvo jau potenciometras, o čia tik tai padėtis. Panašu, kad variklis pilno gazo irgi nemato. Arba aš čia kažką netaip matuoju, bet man atrodo, kad čia davikliui irgi kažkas negerai jau ant šitų pilnų apsukų. Čia reikia dar biškai pagūglinti, kad įsitikinimai, bet kiek atsimenu, tai turėtų ant pilnų irgi. Jo, netgi tikrinau savo, tai tikrai turėtų ant pilnų, kažkas čia bus negerai. Beje, ačiū, labai testeris, faina, žinau. Viską surinkom ir the moment of truth. O kas visai neblogai atrodo? Kol kas viskas neblogai atrodo, bet būdavo kartais, kad ir gerai būdavo tai. Tai taip prasunku pasakyti, ar tikrai čia gerai viskas. Turim čia tokius paprastučio tipo, taip sakant, stebėjimo sistemą atslėgio. Tai čia paprasčiausiai užsukė vietoj tų kamštukų. Ir čia pasislenka tie gaidžiukai, jeigu, pavyzdžiui, žalės pasislenka į patį viršų, tada matai, kad yra žalia ir tipo čia apie, nu, taip žinai, virš 2.4 atmosferos yra. Kaip tik dabar išbandysim, kaip čia viskas atrodo. Ir paskui, jeigu krenta slėgis, tada pradeda lyst raudona spalva, nu, iš pradžių geltona, paskui raudona, kaip matot, pavyzdžiui, taip kaip dabar, tai reiškia, kad trūksta arba nėra oro padangoj. Nu, ir žiūrim, kas čia dabar įvyks, kai mes užsuksim. Va. Reiškia, slėgis yra geras. Patoks vat principas. Visai fun.
Tai tik tai žiūrim praeidami pro šoną, kad čia supranti, raudonai dega. Reiškia, kad kažkas negerai. Visai sakyčiau geras dalykas. Tuo labiau, kad šito Chrysler'io leidžia ratai, tai ta prasme, žymiai paprasčiau suprasti, ar yra slėgio tik kiek reikia, ar ne. Ir šitie dalykučiai eBay'ui kainuoja ten kelis eurus, gal 1 ar 2 eurus, ten esmė, kad pigus reikalas, nu ta prasme pigiausias toks reikalas. Girdėjau, kad čia savaitę daug bemutelio, dėl to tai pasiimim biletą, gal laimėsim kokį vieną kitą. Turim čia tokį sietą ruoštą žiedui ir čia pavyzdžiui yra jau biškai padegę kaladėlį stabdžių, kadangi spėjau intensyviai stabdyta buvo, nu čia jos kaip ir iš vaizdo to kur struktūros, to korpuso viso atrodo tokius jau kaip ir gal sportinės įdėtos buvę, bet vis tiek net laikė žodžiu, nu neaišku čia kokio lygio, aš iš tikrųjų neaišku kokius, bet esmė kad matosi normaliai čia aptrupėję jos yra, taip kad keičiamės kaladėlės. Toks vienas pastebėjimas, čia jau yra padarytas stabdžių disko maušinimas, kadangi lenktynėse dažniausiai stabdžiai dirba stipriai, tai yra reikalinga. Kad ir kaip būtų keista, BMW originaliai visuose modeliuose daro tokį dalyką. Koks jausmas sėdėti ir pavaryti sportinę mašiną, tai gan panašus į traktoriaus.